Pakeliu tavo akių žalumą. Šitas va primena lūpas pravertas. Na, o šis tik tyli tuštuma. Meilė, skausmas, viskas pasverta. Pasakyk, kad šį rudenį rasiu tave, kad šnarės lapos ilgesio giesmės, kad tie žodžiai ištarti kažkada, šiandien į rudens melodiją liesis. Labas vakaras, tarėme čia krinčine, visiems susirinkusiems paklausyti ir padainuoti rudens melodijų. Labai džiaugiamės, jog šio renginio rajoninis turas vyksta būtent čia pas mus. Rudens melodijas mums atvežė svečiai iš Kemėnų, Joniškėlio, Norgelų, Jurgenų, Vaškų, Nairių, Raubonių, Gulbinėnų.
tad tikrai laukia nuotaikingas ir smagus penktadienio vakaras. O kad šį vakar niekam nepritrūktų gero ūpo dainuojant ir klausantis, kviečiu Pasvalio kultūros centro direktorių Robertą Lavicką, kuris visuomet atveža nuoširdžių linkėjimų. Iš tikrųjų, kaip Ramunė su Vilma ką tik padainavo, skirk man laiko pasimatymui, iškart pagalvoji, labai sunkus laikas buvo, pandeminis laikas, ypatingai kultūros kolektyvam, ar ne? Ne tik mūsų rajone, bet ir visoje Lietuvoje. Ir labai smagu, kad mes vėl galim dainuoti, vėl galim susiburti, vėl galim vienas kitą pamatyti, dainuoti gyvai, ne per zoominį ekraną, kaip buvo tarp pandeminis laikus, kai reikėdavo net repetuoti. Ir labai džiugu, kad rudens melodija grįžta. Tai būdavo vienas ryškesnių renginių mūsų rajone. Džiugu, kad grįžta keletas turų, džiugu, kad grįžta į vieną iš mūsų skyrių, tai į Kvinčiną šį kartą, kitais metais galbūt nukeliaus į kitą mūsų skyrių. Na, pareklamuosiu, lapkričio 13 dieną bus baigiamoji šventė Pasvalio kultūros centro naujojoje salėje. Kviečiu iš karto atvykti, pasiklausyti. O šiaip labai džiugu, ačiū organizatoriams, skyriui, ačiū mūsų žmonėm, kiekvienam meno vadovui. Ačiū, kad laikot kolektyvus, sunkių metų išgyvenot, palaikėt jų meninį lygį, nes tai ateity tikrai labai pravers ne tik mūsų rajono žmonėms, bendruomenėms, bet ir Lietuvai, dainų šventėms ir taip toliau. Tai noriu palinkėti visiems gero vakaro, šiandien šventė. Pabūkim kartu. Ačiū. Labai smagu, kad turime dar svečių. Tai noriu pakviesti Pasvalio rajono savivaldybės vicemerą Stanislovą Kiudį, kuris taip pat atvežė linkėjimų. Taip, labas vakaras visiems. Smagu labai matyti susirinkusius jūs iš vokalinių ansamblių šitą šventę. Ir noriu palinkėti visiems už jūsų iniciatyvas, už jūsų dainas, kurios visada palieka mūsų širdise. Ačiū už gražius žodžius. Ir dar taip pat vienas svečias, be kurio neapsieina mūsų jokia šventė, tai mūsų seniūnas Gintautas. Labas vakaras visiems. Labai smagu matyti Krinšinę tokį sujudimą šventę. Jau einant pro aikštelę, matėsi pilna, ką ten pilna, perpildyta automobilių stovėjimo aikštelė, pilna salė. Ačiū už šitą renginį iniciatoriams, mūsų kultūros darbuotojams. Dėkingi kultūros centro vadovybei, kad jį pasirinko būtent Krinšinę, kad šitas renginys čia vyktų. Nu ką, visiems smagių, gerų emocijų, gerų vakarų. Labai ačiū seniūnai. Tai, kaip girdėjote pačioje pradžioje, tai iš mūsų renginį pradėjo Krinčino duetas Vilma ir Ramunė. Tai kviečiu jas tęsti renginį dar viena savo nuostabia daina. Girdėjote Lauros Remeikienės skirk man laiko pasimatymui, o dabar girdėsite taip pat Lauros Remeikienės dainą. Aš visada pasisveikinu pirmą. Kviečiu Ramunę ir Vilmą. Pasisveikinu pirma be baimės, tarsi užeičiau į kiekvieną namą.
būri žavių moterų, paversmėlės moterų. Tai Krinčino skyriaus moterų vokalinis ansamblis, kurio vadovė taip pat Ramunė. Girdėsite Raudonikio lauksiu tavęs ateinant, bei lietuvių liaudės dainą Stovi eglelė. Nevažiuoja kaip mano bernelis.
Įsėdau važiuoti, žirgas pašokėjo, žalių rūtų vainikėlis nuo galvos riedėjo, žalių rūtų vainikėlis nuo galvos riedėjo. Dabar noriu pakviesti Pasvalio kultūros centro Joniškėlio skyriaus moterų vokalinį ansamblį Ramunėlė. Ramunėlė vadovauja Nijolė Stepulienė. Girdėsite dainą Trupinėlis, žodžiai Bronės Černiauskienės, muzika Nijolė Stepulienės. Ir taip pat romansą Rudens lapus nudraskė vėjas. Yeah.
Oh,
Ačiū mūsų mėlyjams kaimynams. Ačiū Danutė, labai ačiū, kad dainavot. Ačiū kaimynams ir jų vadovui Alfonsui. Labai kviečiame Saločių skyriaus Kiemėnų moterų vokalinį ansamblį Serbenta bei vadovę Renatą Kaziliūnienę. Vokalinis ansamblis atliks romansą Laiškai bei pagal Pauliaus Širvio eiles dainą Iš versmės man atnešk tą mėnulį. Thank you.
Kėmėnų serbenta. Labai jums ačiū. Dabar kviečiu Joniškėlio skyriaus Norgelų padalinio moterų vokalinį ansamblį, kuriam vadovauja Jolanta Giedraitinė. Girdėsite Janinos Žemaičiūnienės prie jūros bei Birutės Gaigalienės ir Aušros Šlažienės svajones. Let's go.
Thank you.
kad jūs taip puikiai dainuojat. Dar sėkim plojimą Jurgino Žiedą. Dabar girdėsite Vaškų skyriaus Nairių kultūros namų vokalinį ansamblį Romantika. Moterims vadovauja vadovė Regina Šopienė. Girdėsite dainas Vaikystės dobilai bei Nuogas ruduo. Thank you.
pačių. Anei žodžių neliko, nei juoko smagaus, nei tai liūdesi vietoj jaučių. Nuo pat žemės juodos, ligi balto dangaus, toks nuogas, ruduo. Stovi klevas liūdnumo, kaip aš eisiu, bėga ten upės vanduo. Sakau ir mane ten nuneš, toks nuogas, ruduo. Stovi klevas liūdnumo, kaip aš eisiu, bėga ten upės vanduo. Sakau ir mane ten nuneš. Nors ir visas pasaulis nevysta, ar su vėlio pašvilksu demu. Taip kaip švilpia ir juokės jaunystė, toks nuogas, ruduo. Stovi klevas liūdnumo, kaip aš eisiu, bėga ten upės vanduo. Sakau ir mane demu. Nuogas ruduo, stovi klevas liūdnumo, kaip aš eisiu, bėga ten upės vanduo, sakau ir mane ten nuneš. Nuogas ruduo, klevas, kaip aš, bėga vanduo. Oh,
norėčiau savo kūną sudegin, bet neturėčiau meilės, nieko nelaimėčiau, meilė kantri, maloni. Moterų vokalinė ansamblį Rada Stav bei vadovė Lidija Zaborskinė. Įdėsite Lakūno romansą, muziką ir žodžiai lietuvių liaudies. Taip pat Lauros Remeikienės Bažnytėliai debesų.
vakaras eina į pabaigą. Iš tiesų labai džiugu, kad šį vakar, šį penktadienio vakarą galėjom paklausyti nuostabiausių balsų, nuostabiausių dainų. Tačiau, kaip sakoma, visa kas gera ir gražu, tai kažkada baigėsi. Tai linkėdama gražaus artėjančio savaitgalio noriu pakviesti paskutinį kolektyvą, kolektyvą iš Joniškėlio, kolektyvas Kvinta ir jų vadovė Jolanta, kurios ir pabaigs mūsų šią gražią šventę. Vadovė Jolanta. Thank you.
šitą laimę baltą sodą pievelę. U, le, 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 le. Jolanta Giedraitinė. Ačiū, kad atvykote. Dar kartą mėgėjai, paplokime